7. Gera žinia mergikėms. Tos dienikės prie manęs bus paskelbtos biuleteniu. Jums dabar nereiks siekti savo karjeras literaliai per kraują. 8. Įvesiu kilpinį eismą aplink aplinkelį, kad taupytume planetą. 9. Ruskiai privalės su dantų šepetukais valyti vokiečių gatvę. Čia pajokavau. 10. Vilniaus miestas pabratymas vėl bus Erfurtas, o oficialus Vilniaus miesto priešas vėl bus Kaunas. 11. Asmeniškai rūpinčios, kad per kaziukų mugę nesiliautų šurmuliavimas. 12. Gera žinia augintinių šeimininkams. Nebereikės su maišukais rinkti mažojo keturkojo draugo šūdus. Tai už jumis padarys